Sveiki mano brangieji. Na kągi, ir prabėgo 2024, susitinkam apžvelgti paskutinįjį metų mėnesį. Visų pirma, tai labai noriu padėkoti tiems, kurie praleidote šiuos metus su manimi. Kanalas sparčiai auga. Suprantu, jog jums tai yra aktualu, įdomu. Dėl to neapleisiu jūsų ir 25 metais. Kuo stipresnis, didesnis jūsų įsitraukimas, tuo daugiau vaizdo įrašų galite tikėtis iš manęs. Ir ne tik mėnesinių prognozių, bet ir daugiau išsirink kortą prognozių. Tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiam gražiausio metų šventėm, su šventom kalėdom, su naujaisiais metais. Linkiu, kad 2025 būtų dar gražesni, dar nuostabesni nei 2024. Linkiu jaukių, mielų, ramių, šventų kalėdų. Ir labai noriu pakviesti savo sekėjus bent jau gruodžio mėnesį tapti Kalėdų senelio pagalbininkais. Ką tai reiškia? Tai yra labai norėčiau, kad bent jau gruodžio mėnesį mes pasistengtumėm padėti kitiems žmonėms. Jeigu galite, paaukokite, susiraskite kažkokį tais paramos fondą, kuris būtų artimas jūsų širdžiai ir paaukokite kiek galite. Jeigu nepasitikite fondais, galbūt gatvėje pamatysite kažkokį tai žmogų, kuriam reikės pagalbos. Irgi padėkite. Jeigu turite laisvo laiko, yra pilna veiklų, kaip jūs galite padėti, dedikuoti būtent savo laiką, taip ir padėti žmonėms turėti gražesnes kalėdas. Šie darbai tikrai nelieka nepastebėti, Dievo visatos, kuom jūs tikite, taip, jūs tikrai gaunate už tai karmos taškų. Ir vis dėlto mes turime nepamiršti, kad mes gyvename savo tam tikrose socialinėse grupėse, kurioms mes turime atnešti kažkokios tai naudos. Ir jūs jausitės labai gerai padarę gerą darbą ir kažkam kitam jūs įrodysite, kad tikrai Kalėdos yra stebuklų metas. Tad labai skatinu pabūti Kalėdų senelio pagalbininkais. O jeigu dar ir išsiugdysite tokį įprotį ir teiksite pagalbą, paramą tiems, kuriems jos reikia ištisus metus, tai pas jūs dar daugiau karmos taškų ateis. Dar viena naujiena. Gavau ne vieną užklausą, ar įmanoma būtų mano prognozes išversti į tam tikras užsienio kalbas. Tad nuo šiol mano visos prognozės turės 4 užsienio kalbų subtitrus, tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taigi galėsite aptarinėti savo prognozes ir su savo rato žmonėmis, kurie lietuvių kalbos nesupranta. Na ir kai visada primenu, man yra labai svarbus jūsų atgalinis ryšys, taip sakant, tie energetiniai mainai, taip, bent jau paspauskite patinka mygtuką ar parašykite kažkokį tais komentarą, pasidalinkite su žmonėmis, kuriems būtų aktualu visą tai išgirsti. Na ir aišku, kas dar neužsiprenumeravote, tai labai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių įdomių prognozių. Tai kuo daugiau kanalas augs, kuo daugiau jūsų įsitraukimo aš matysiu, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas, pagal savo saulės ženklą, pagal mėnulio ženklą ir pagal ascendento ženklą. Tuomet jūs pamatysite detalesnį, aiškesnį mėnesio vaizdą, taip, kokios sritys jums pildysis pagal vieną poziciją, kokios pagal kitą ir kokios pagal trečią. Jeigu dar nežinote savo šių ženklų, juos labai lengvai galite apsiskaičiuoti internete. Aprašyme po šio vaizdo įrašo aš paliksiu 5 minučių vaizdo įrašą, kurio pagalba lengvai galėsite susižinoti savo šias 3 pozicijas. Na ir kaip visada pradedant nuo astrologinės pusės, tai visą gruodžio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Jeigu jums tai negirdėta, jeigu nesuprantate, ką aš kalbu, tai iškart skatinu susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti bet kokią būtent lapkričio prognozę. Tai va ten prognozės pradžioje aš išdėstau detaliau, kokiu laikotarpiu pas mus ten retrogradinis Merkurijus ir ką daryti, ko jokių būdų nedaryti. Tai daugiau ties šią temą
Šį kartą jau nebeapsistosiu, tik ką noriu pabrėžti, retrogradinis Merkurijus yra blogas naujoms pradžioms, bet grįžimui į praeitį, kažkokiom tai korekcijom, esamų projektų, dalykų, situacijų patobulinimui laikas yra puikus. Gruodis, advento laikas, apmąstymo laikas, taip, buvimo ramybėje laikas, tai vat taip ir praleiskite savo gruodžio mėnesį. Tuomet neturėsite kažkokių tais bereikalingų nudegimų tam tikrose situacijose. Tai tiek norėjau pasakyti pradžioje, o dabar jau galėsime keliauti į gruodžio mėnesio analizę. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams gruodžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas dvyniams apie jų gruodžio mėnesį. Ką svarbu žinoti dvyniams apie jų gruodžio mėnesį. Na kągi dvyniai, pas jūs kiekvieną savaitę iškrito bent po vieną didįjį arkaną, antrąją, ketvirtą iškrito netgi po 2, tai mėnesis tikrai bus svarbus ir gražus. Ir pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrito didysis arkanas žvaigždė. Žvaigždė pas mus susijęs su mūsų svajonėmis, su mūsų tikslais, ketinimais, viskas, apie ką mes svajojame, trokštame. Puikus laikas manifestuoti, svajoti, kurti kažkokias tai vizualinės lentas dalykų, kurių jūs norite savo gyvenime, taip. Taipogi viskas, kas susijęs su žodžiu žvaigždė. Galbūt kažkas keliausite, domėsitės astronomija, astrologija, viskas, kas susijęs su dangaus kūnais. Galbūt kažkas sutiksite kažkokią tai žvaigždę, taip, 1 savaitę, kažkokį tai įžymų žmogų. Kažkas pats būsite labiau matomas 1 gruodžio savaitę. Vat būtent jūs galėsite pasijausti tą žvaigždutę, taip. Galbūt susidomėjimas jūsų paslaugom išauks ir jūs būsite labiau pastebėti. Galbūt, pavyzdžiui, jūs darbe kažkas pagirs, galbūt kažkoks klientas įvertins jūsų darbą, taip. Na vat, kažkokiu tais būdu jūs pasijausite žvaigždute. Tai gali būti ir tokia kortos reikšmė ir prie to paties jums iškrenta monetų trejetas. Savo finansinio fundamento kūrimas, grupinis darbas gali būti bent jau 3 žmonių grupėje arba didesnėje. Galbūt jūs turite tą bendrą svajonę su 3 žmonėmis, taip, ir jūs bandysite įgyvendinti tą svajonę 1 savaitę. O galbūt jūs turite svajonę susikurti savo finansinį pagrindą po kojom ir 1 savaitę jūs susifokusuosite į šitą savo tikslą ir toliau eisite jo link. Taip, nebūtinai su kažkuo, bet tiesiog jūs turite tikslą susikurti savo stiprų finansinį pagrindą. Taip, gali būti ir pameistrystė kažkokia tais. Pavyzdžiui, jūs praktiškai kažką tais mokotės daryti, būtent praktiškai. Ir turite šalia savęs kolegą, mokytoją, dėstytoją, kuris jūs moko, kaip tą praktiškai reikia daryti, taip. Būtent šioje iliustracijoje mes matome, kad mergina mokosi groti instrumentu, taip. Tai yra tas per praktiką rankomis, taip. Tai gali būti, kad kažkuo tokiu užsiimsite 1 savaitę, kur mokysitės per praktiką. Ir pavyzdžiui, galbūt mokysitės to, ko labai seniai svajojote, taip. Ir kažkaip į šitą reikalą bus įsipynusi monetų dama. Tai gali būti žemės ženklo moteris, mergelė, ožiaragis arba jautis. Arba jos profesija gali būti susijusi su finansais. Arba tiesiog tai gali būti jūsų mama, sesė, taip, kažkoks tai artimas žmogus, arba kažkokia tais draugė, tai pažįstama, bet kažkaip jinai bus į šitą įsivėlusi, galbūt jinai jum pasiūlys, nupirks, pavyzdžiui, dovanų čekį į kažkokią tai
pamoką groti instrumentu ar kažką tokio išmokti daryti, ką jūs seniai svajojote daryti, taip. Galbūt šita moteris bus ta, kuri mokys jūs va to va trokštamo dalyko. Galbūt jinai bus viena iš tų žmonių, kuris sudarys va tą va 3 žmonių grupės ratą, kuriame jūs būsite, pavyzdžiui, pirmąją savaitę. Bet kažkaip jinai bus susijusi su būtent vat pirmosios savaitės jūsų šituo įvykiu. Galbūt kartu su ja jūs bandysite kurti tą finansinį pagrindą po kojom, taip. Toliau antrąją savaitę greičiausiai kažkokie tais teisiniai reikalai arba kažkokios tai žinios iš valstybinių institucijų, kurios jūs labai pradžiugins, kadangi jums iškrito 2 didieji arkanai. Vienas yra velnias. Velnias pas mus atsakingas už valstybinės institucijas, apskritai už institucijas, kurios turi kažkokią tais įtaką mums, kurios gali mus kontroliuoti, taip. Taipogi visos finansinės institucijos krenta po šią kortą. Mūsų darbdaviai irgi krenta po šią kortą, bet sakau, labai dažnai valstybinės institucijos. Prie to paties jums iškrenta kitas didysis arkanas teisingumas, kuris reprezentuoja būtent teisinius reikalus, teismus, taip, kažkokias tai sutartis, taip, ir apskritai tą teisingumą. Kodėl sakau, kad jūs gausite kažkokį puikų rezultatą ar tą teisingumą, nes jums iškrenta taurių devynetas. Taurių devynetas yra didžiulio pasitenkinimo korta. Kai jūs norite plekšnoti savo per petį ir sakyti, aš šaunuolė, taip, jūs didžiuojate savo pasiektų rezultatų. Tai galbūt jūs kažką tais padavėte į teismą, galbūt jūs kažką apskundėt, galbūt jūs kažkur tai norėjote laimėti, kad ta teisybė, teisingumas gyvuotų, taip, ir toks jausmas, kad antrąją savaitę jūs gausite pagaliau tą rezultatą ar kažkokią galbūt sutartis, popieriai, kažkokie tais finansiniai kontraktai, darbo sutartis irgi gali būti, bet kažkas tai susijęs su popierim, sutartim ir tas, kas vers jūs didžiuotis, džiaugtis rezultatu, taip. Tai tikrai bus kažkas džiaugsmingo antrąją savaitę, susijusios su tokiais rimtesniais reikalais. Taipogi pagal taurių devynetą gali būti, kad jūs palepinsite save, taip. Pavyzdžiui, jums pavyko pasirašyti kažkokį tai sėkmingą kontraktą, gauti kažkokį tai puikų pasiūlymą, jūs turite finansų paaugimą, jūs einate save kažkaip tai lepinate pagal tą taurių devynetą, taip. Taurių devynetas gali būti ir tokios šventės korta, taip, kad jūs einate, keliate taurę, sakykime, už savo kažkokį tai laimėjimą. Tai tokia puikia antroji savaitė. Toliau trečiąją savaitę pas jūs vėlgi labai gražios kortos. Jums dar kartą iškrenta monetų trejetas, kuris jums iškrito pirmąją savaitę. Štai ši korta, taip. Tai jeigu čia mes matėme, kad moteris mokosi groti instrumentu, tai čia matome, kad vyksta statybos darbai, vėlgi tas fundamento kūrimas, kažko tais darimas rankomis, meistras kažkoksai tai. Gali apskritai būti, kad jum reikės kažkokį tai meistrą išsikviesti, taip, ar pas kažkokį meistrą keliauti tiek pirmą, tiek trečią savaitę, bet greičiausiai tai bus, kad jūs ir toliau bandysite kurti savo finansinį fundamentą arba dirbti su kažkuo tais grupėje, grupinis darbas, taip. Prie to paties jums iškrenta dar viena labai svajinga korta. Mes čia turėjome šalia žvaigždės kortą, jums iškrito prie monetų trejeto, o čia jau jums iškrito taurių septynetas, bet vėlgi pasižiūrėkite, kaip jinai nupiešta šita korta, taip. Mes matome vėlgi žvaigždės, vėlgi kosmosą, vėl tokia svajinga energetika, taip. Toks jausmas, kad gal jūs turite daug pasirinkimų, ką daryti toliau, kaip kurti tą savo finansinį pagrindą po kojom, taip, nes taurių septynetas yra, kai mes turime didelį kiekį pasirinkimų ir kad pagaliau nuspręsti, ko mes iš tiesų norime, mes turime atsiskirti, pamedituoti, paanalizuoti savo troškimus ir tuomet jau eiti savo tikslų link.
Tai vat matome, kad mergina jau baksnoja į tą žvaigždutę, kurios jinai nori, taip? Reiškia, jūs tikrai žinote, ko jūs norite, jūs turite tikslą ir toks jausmas, kad ir toliau to tikslo link eisite, po truputėlį judėsite, taip? Ir prie to paties jums dar iškrenta didysis arkanas, sėkmės, fortūnos ratas. Tai reiškia, kažkokia tais netikėta sėkmė pas jūs gali atkeliauti būtent 3 savaitę. Gali būti, kad jūs turėsite tą sėkmingą pasirinkimą, taip. Ir tas jūsų fundamentas kažkaip greičiau paaugs, o jeigu čia kažkoksai tai buvo grupinis darbas, tai jūs galite turėti, sėkmingą rezultatą to grupinio darbo. Kadangi, kaip ir sakiau, jums iškrito sėkmės fortūnos ratas, tai yra netikėtai atėjusi sėkmė, ne ta, dėl kurios jūs daug dirbote, bet atrodo, kad jinai iškrito jums kaip iš giedro dangaus netikėtai, taip? Prie to paties sėkmės fortūnos ratas, kadangi tai yra ratas, galbūt kažkokios kelionės, kur jūs keliausite ir galėsite toje vietoje gyvai pasimokyti per praktiką kažko tais, taip. Bet toks jausmas, kad jūs turite svajonę, jūs perdavėte tą savo troškimą į visatą, kad aš noriu būtent šito ir sėkmė netikėtai pas jūs ateina, taip. O galbūt kažkokie tai sėkmingi finansiniai reikalai pas jūs bus 3 savaitę, taip, jums pavyks jau kažkokį tai dar stipresnį tą finansinį fundamentą susikurti, taip. Ir paskutinioji savaitė pas jūs vėlgi 2 didieji arkanai, reiškia savaitė bus svarbi, bet labai gražios kortos jums iškrito paskutiniai savaitei. Pradėkime nuo mažojo arkano, jums iškrito monetų 8. Padidėja finansai, kaip matome, taip, nes čia turėjome monetų 3, tačiau mes turime monetų 8, tai galbūt kažkas tai gausite kažkokią tai premiją, galbūt kažkas gausite dovanų, taip, būtent finansinių kažkokių tais dalykų. Finansais, taip sakant, greičiausiai nesiskūsite paskutinėje savaitę, bet taipogi šitą kortą gali rodyti aukšto lygio profesionalą. Tai reiškia, kai jūs jau esate žinomi už savo darbus, pas jūs gali kažkas pasikreipti ir pasakyti, kad mums labai patinka, kaip jūs dirbate, mes norime iš jūsų tam tikrų prekių ar paslaugų. Pavyzdžiui, man jūs rekomendavo tas ir tas žmogus. Jūs jau esate savo srities specialistas. Kažkokia tokia situacija pas jūs gali būti paskutinėje savaitę, kur jūs pasijausite tikrai aukšto lygio specialistu, o galbūt į tokį specialistą jūs kreipsitės arba kažkas, pavyzdžiui, iš jūsų nuspręs mokytis, kažkas paprašys, pavyzdžiui, pamokyk mane, kaip tu tai darai, nes tu esi puikus tame, ką tu darai, taip. Ir tuomet jums iškrenta 2 didieji arkanai, labai gražus, jums iškrito įsimylėjėliai ir vežimas. Įsimylėjėliai dažniausiai tai būna romantinė korta, taip, tai reiškia, kad jūs turėsite daugiau laiko praleisti su savo antrąja puse, o galbūt kažkokie tai nauji meilės reikalai pas jūs atkeliauja, taip. Vežimas yra, tokio užsidegimo korta, vieno tikslo korta, tai galite pajausti, kad pas jūs, pavyzdžiui, ateina paskutinėje savaitę žmogus, kuris, tiesiog susifokusavęs į jūs ir jūs esate jo tikslas, taip, ir kad jisai to tikslo neišleis iš rankų, imsis iniciatyvos ir darys viską, kad jūs būtumėt kartu, taip. Gali būti, kad šalia jūsų bus toks žmogus, arba jūs būsite pilnai susifokusavę į meilės reikalus ir jūs būsite tas žmogus, kuris imsitės iniciatyvos ir bandysite savo antrąją pusę užkariauti, taip, bet prie to paties tai nebūtinai yra meilės kortos. Tai jeigu jums svarbus meilės gyvenimas, tai tikrai gali būti taip ir pavyzdžiui, gali būti kelionė, vežimas gali rodyti kelionės ar kažkokias tai transporto priemonės, jūs su savo antrąją pusę kažkur keliaujate, pas jūs su pinigais gerai viskas, galbūt turite užtektinai, kad galėtumėte paišlaidauti, palepinti save.
O galbūt jūsų antroji pusė pasirūpina absoliučiai visais finansais, kelionės reikalais ir viskas puiku. Jeigu jūsų nedomina meilės reikalai, tai gali būti, kad jūs būsite užsidegę, nes kažkas jūs pagirs, jūsų darbą, kad jūs esate puikus specialistas ir jūs turėsite tiek daug motyvacijos eiti savo tikslo link. Įsimylėliai gali būti būtent pardavėjų korta, puikaus sandėrio korta, kai jūs kažką tais nusiperkate, įsigyjate, kažką sėkmingai parduodate ir galite toliau keliauti savo tikslų link. Įsimylėliai taipogi yra dvynių korta, taip, dvi pusės kažkokios, gali būti, kad jums reikės išsirinkti kažkokį tais vieną variantą iš dviejų. Pavyzdžiui, pas jūs atkeliauja pasiūlymas kelioniai su jūsų antrąja pusė, taip, arba galbūt naujų meilės simpatijos objektų, taip, ir jūs turite nuspręsti, ar jūs keliaujate, ar jūs nekeliaujate, taip. Arba puikus sandoris ir tas sandoris gali būti susijęs, kad jūs perkate ar parduodate transporto priemonę, taip, sandoris, geri pinigai ir būtent transporto priemonė. Tai gali būti ir tokių dalykų. Arba tiesiog kelionė, arba judėjimas, arba kažkokia tai puikia komunikacija, pardavimas kažko, pirkimas kažko, arba puikus laikas su antraja pusė. Bet kokiu atveju visos kortos yra labai pozityvios ir tikrai džiaugsitės metų pabaiga. Ir apskritai pas jūs mėnuo yra labai pozityvus, jūs gaunate kažkokius tai sėkmingus rezultatus, kažkokius tai atsakymus, kurie jūs labai pradžiugins. Jūs lydi sėkmė, jūs ir toliau einate savo svajonių link, jūs ir toliau darote tai, ką mėgstate ir mokotės taip, kuo daugiau bandote sukaupti patirties tame, na ir turite kažkokių tais ar tai malonių kelionių, ar tai malonių pagirimų apie jūsų darbą, taip, ar malonaus laiko praleidimo su jums artimais žmonėmis. Na ir patarimas gruodžio mėnesiui jums iškrito labai gražus, jums iškrito monetų tūzas. Tai vėlgi monetų tūzas yra kažkokios tai naujos finansinės pradžios arba kitaip jūsų galimybės yra beribės. Jeigu tik jūs turite kažkokią tais idėją, palaukite sausio mėnesio ir imkitės tos idėjos, taip, kurkite savo verslus. Eikite, studijuokite, ką norite studijuoti, investuokite, taupykite, ką tik tais turite, kokių idėjų, eikite ir darykite. Ir kai tik jūs praeisite pro tuos vartelius, pasižiūrėkite, mes ten matome aukštus kalnus, tai yra potencialas, yra jūsų beribis, eikite, kopkite ir visko pasieksite, taip. Tai ką mes matėm, kad jūs bandote lipdyti tą savo finansinį pagrindą, jį kurti, taip, tai ir toliau tai darykite, investuokite pinigus, investuokite savo laiką ir turėsite ateityje tą puikų finansinį rezultatą, taip. Investuokite laiką į studijas, nepabijokite, nusipirkite kažkokias tai brangesnės studijas, kad jūs turėtumėte daugiau patirties, kad jūs turėtumėte kažkokį tai diplomą, kažkam tais kažką parodyti, taip, nebijokite kažką tai kurti, nepamirškite taupyti, nepamirškite kaupti žinių apie finansinį raštingumą. Ir pas jūs beribis potencialas, visos tos jūsų svajonės gali pavirsti realybėmis, jeigu tiesiog laikysitės tos krypties ir bandysite investuoti laiką, pinigus, žinias ir taip laiptelis po laiptelio iš lėto pasieksite visko, ko tik norite. Tai dar kartą, mielieji dvyniai, sveikinu su artėjančiamis gražiausiamis metų šventėmis ir linkiu didžiausios sėkmės, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.